Aš ir šiandien nauja video, nu, kaip ir sakiau, per dieną bus po dvi video. Ir šiandien aš žaisiu visokius žaidimus. Pirma bus Pixel Gun 3D. Tuoj užkraus. Aš žaisiu šiandien Scary Teacher, Brawl Stars, Nulls Bravo ir taip toliau. Ir greit pas mus jau pagaliau bus video per Fortnite'ą. Mes turim Xbox'ą ten. Fortnite'as, aš dar per telefoną atsisiųsiu Fortnite'ą. Tai va. Ir bus video, kaip aš lipdau. Nu, kas kiaušinė? Nu, kas kiaušinė? O kaip jį dabar parinkti? Kur čia aš seniai žaidžiu šitą žaidimą? Va. Kiek aš tu šokit? Фабрика гаджету. Куда брал старший гаджет? Панга, панга. У, мама. Thank you.
Gerai, einu į kitą žaidimą. Aiba. Vis tik atsisiunčiau seniai, bet nežaidžiu. Visai. Samsung. Fingersoft. Dva, pirma dar. Šitą žaidimą filmuką. Ką mums dar sužaisti? X-Night. Jūs gal žinot šitą žaidimą, gal ne? Taip. Aš antrą dalį turiu, bet nenoriu žaisti. Kas naujo čia mūsų Fortnite? Kas yra? Tik 12 spalvų. Nors tai man neįdomu, reikia. Va, kokius aš esu nupiešęs. Aš batą nepiešiau. Drift tada baigiu maršį. Nu, aišku, mano mėgstamiausia. What's up, kokios? Nu, čia labai daug pas mane. Šitą nedabaigiu. Ai, nes čia 18 spalvų. Gerai. Aš labai noriu šitą dabaigti. Šoką. Nors jį labai ilgai reikėjo, bet neskirti. Aš tai neliko, nu neskirti, ma. Kas turi Fortnite ir Overwatch, rašykite komentarus. Aš Fortnite turiu, bet siunčiau ir Overwatch, bet man ištrinė tėvas. Nu, kas čia? Ei. Kas atsitiko? Ai, žinau tą problemą. Muzika.
greit baigsim. Kas va taip daro, va taip tai labai ilgai. Kur dar nematau. Kur? Aš nematau. Ar čia? Ne. Tai kur? Aš nematau. Ai. Ką aš dar nebaigiau? Kur dar? Neįmanoma. Nu, įmanoma, bet negaliu aš nieko surasti. Žinau, kai ką. Aš sugalvojau, kad netrukdytų, kur mūsų 15. 12. Dūdų. Dešimt, šeši, vieneto aš nerandu, tai šitas spalvas kol kas daru. Kur dar? Čia 16. Nežinau, kam aš tai sugalvau padaryti, bet šiaip. Patiko, va taip. Op.
Aš sudarau, darau. Ai. Kada aš nors vieną spalvą baigsiu? Kur vienetas? Ir vėl užstrigo. Ne? Tai kur? Nieko nesuprantu. Nu. Bora, curica. Nežinau, kam aš tai paklausiu, kur sėsiu. Gerai. Ai, video tą. Kada aš dabaigsiu šitą žmogeliuką? Aš negaliu. Ne, man jau iškniso. Tai labai ilgai reikia daryti. Nesąmonė. Ne, aš negaliu jau daryti, nes labiau užtraukau vantuo. Aš dar omega noriu dabaigti. Ne, aš negaliu šitą. Gerai, ate, tom video baigsis, nes aš tiek negaliu, nes žiūri ilgai, ate.